Okay, I believe the first half was very good, and last quarter was horrible. The third quarter was okay, very difficult to maintain concentration. The good thing is that we didn't have any injury players, and we can't wait to play the playoffs. This is the only thing that counts. Manau, kad pirma rungtynių pusė buvo labai gera, paskutinis kelinys buvo baisus, trečias vidutiniškas, todėl kad sunku išlaikyti koncentraciją. Svarbiausias dalykas, kad neturėjome traumų ir iš tikro labai laukiame atkrintamųjų varžybų. Hello coach, how did you like Dimitri Rivers' reaction after previous game? The good thing that he takes 10 threes without forcing one shot. So the team played with him, delivered him the ball. He's a good shooter. He proved it. So I believe he was good. He bounced back after a very bad game on Monday without playing the whole second half. Klausimas buvo, kaip patiko Riverso reakcija po paskutinių prastų rungtynių. Jis šiandien sužaidė gerai, labai patiko, kad jis metė 10 tritaškių neforsuodamas nei vieno metimo. Jis yra geras metikas ir po rungtynių, kuriuose jis nežaidė antrosios pusės, jis šiandien sužaidė gerai. All 12 players scored points, good ball movement, probably the best way to win such a game against Nevėžis. No, the best way would be play four quarters. Because when you know that the coach will take care of about the load management and the minutes, I believe who played in the last quarter could do a lot better. I don't say about scoring, I say it about the mentality. Every day is a good day to be better. Every day is a good opportunity to raise the level. Every day is a great opportunity to work on your game and to have a purpose. Klausimas buvo, kad visi 12 žaidėjo pelnė taškų ir gerai judėjo kamuolys, ar tai yra raktas į pergalę. Geriausias būdas laimėti yra ne pelnyti taškus, o žaisti pilnai susikaupus visas rungtynes. Svarbiausia yra mentalitetas ir kiekviena diena yra puiki galimybė tobulėti ir tapti geresniu. There is one more guy we need to talk about. Amit Abo made a triple-double. How do you like this player performance and maybe do you see him in a higher level? He's a great player, and I believe he reads well, he can pass, he can shoot, okay, and nothing else to say. I believe that the stats are there, okay, so not much to say. Apie Amitabo trigubą dublį, ką manote, galbūt jis yra aukštesnio lygio žaidėjas. Taip, jis yra geras žaidėjas, jis moka skaityti aikštelę, gali perduoti kamuolį, gali pataikyti. Statistika tą ir parodė. Labas vakaras. Sveikinam Žalgirį su pelnyta pergalė. Labai prasta pirmoji pusė, aišku, Žalgiris agresyviai žaidė, neprisitaikėm prie to agresyvumo. Antroji pusė kažkiek tai, kažkiek jiem atsipalaidavus, kažkiek mum susitvarkius su tam tikrais dalykais. Tas krepšinis tapo toks patrauklesnis, bent jau mūsų turiu omeny. Bet nieko čia daug nepridursiu. Linkim sėkmės likusios rungtynėse Žalgiriui. O mum lieka dvi rungtynės, į kurias turim pažiūrėti rimtai. Ir manau, netgi rimčiau negu iš šios dienos, ypač tuos pirmus du kėlinius kalbant. Amitas Ebo šiandieną trigubas dublis, kaip vertintumėt, pakomentuotumėt apskritai jo pasirodymą, apskritai galbūt visą tą etapą, nes yra mėnesio MVP etapą. Džiaugiamės dėl asmeninių, kai mūsų žaidėjai tampa mėnesio, savaitės MVP ir dėl statistinių grafų, ypač žaidžiant prie Žalgirį, bet tai nepaguodžia tos minties, kad mes jau tikrai nepatenkam į play-offus, kad ir kokie ten menkiausi šansai buvo, bet jie buvo. O šiandieną tai susidurėm su tą realybę, tai ir sakau, labai noriu, kad tas dvylikusias rungtynės išvykoje komanda nebūtų nuleidus rankų ir nenubrauktų visko, dėl ko dirbi. Nesvarbu, kartais tas rezultatas pasiektas, nepasiektas, bet žaidimo gerėjimas bent jau tą turim išlaikyti.
Atskleisit ar rungtynių pabaigoje likus dviem minutėm būtent dėl to, kad kovoto kamuolį buvo į aikštę grąžinat? Ne, tikrai ne. O dėl to, kad buvo likusios 4 sekundės persivaryti aikštelį. Ir galvojau, kad būtent Amitas tą padarys, bet nepavyko. O net nežinau, tuo momentu tikrai statistikos nežinau. Lyginant tą komandą, kurią turite dabar ir su kuria pradėjote sezoną, kiek matot patobulėjimo ir kiek būtų buvę galima su tokia komanda nuveikti nuo sezono pradžios? Oi, tai čia tas toks klausimas retorinis, kuris, nu, yra treneriai, kurie sako, o jeigu mes būtumėm nuo pradžių tokie, nu, tai nebuvom dėl priežasties, netradom Ebo vasarą, nebuvo Frencio Koro, buvo mūsų kiti pasirinkimai, tai mes turim prisimti atsakomybę, tai to neturim to stebuklingo kamulio, kuris parodo tikrai, kurie žaidėjai atsiskleis tą sezoną ir ypač žinant, kad nuo mūsų tos galimybės ribotos, mes ir taip tikrai daug laiko skiriam tas mūsų trenerių štabas žaidėjų analizei, bet nu, neįmanoma tam tikrų dalykų pasverti, ypač jeigu kalbam apie naujokus iš NCAA, kaip jie prisitaikys. Ten atrodo, jie daug ką daro ir su kamuliu, ir be kamulio, bet atvažiuoja čia, ta tranzicija užtrunka. Vieni greičiau, kiti ilgiau, bet mūsų tokia dalė ir mes dėl to nesiskundžiam. Mes džiaugiamės, kad pabuvę pas mus metų žaidėjai važiuoja į geresnius klubus. Džiaugiamės dėl žalgiriečio Danieliaus Lavrinovičiaus. Tikrai vienas iš tų pavyzdžių, kuris per 2 metus sistemingai dirbdamas ir darydamas tai, ką reikia daryti krepšinio aikštelėje ir taip toliau jisai pasiekė tokį lygį. Tai mum yra svarbu, bet kaip sakau, mum nelabai daug dar šiai minutė nedaug duoda pridėtinės vertės. Norėtumėm gal didesnės, bet yra kaip yra.